Pirmadienio Liepos 8 dienos Jurbarko žiniose matysite. Karaliaus Mindaugo karūnavimo dieną Jurbarke plevėsavo milžiniška trispalvė, o dvaro parke šventinį vakarą skambėjo džiazas ir tautiška giesmė. Į asfaltuojamų kelių sąrašus įtraukta ir sodų bendrijoje esanti gatvė. Vadžgiryje, mažojoje Lietuvos kultūros sostinėje, Liepo 6 pasitikta su muzika, istorija ir rūbų kolekcijos pristatymu. Liepo 6 Lietuvos valstybės ir karaliaus Mindaugo karūnavimo diena šiemet Jurbarke buvo kaip niekad įsimintina ir turininga. Šventinis rytmetys 10 val. Prasidėjo įspūdingo dydžio trispalvės iškėlimu ant Jurbarko vandens bokšto. Tai Jurbarko Petro Paulaičio šaulių 701 kuopos šaulių dovana ne tik Liepos 6, bet ir šiemet švenčiamos šaulių sąjungos 100 metų progai paminėti. Vėliavą šauliams padėjo įsigyti didelis būrys rėmėjų, kurie finansavo tiek medžiagos įsigijimą, tiek ir pačios vėliavos pasiuvimą. Šventės išvakarėse šauliai Algimantas Batvinis ir Deividas Milius atliko visus pasiruošimo darbus bei bandomąjį vėliavos iškėlimą. Todėl jiems bei rėmėjus vėliavos gamybai suradusiam šauliui Džeraldui Kilkaičiui buvo suteikta teisė šventinį rytą iškelti trispalvę ant vandens bokšto. Vėliava buvo nuleista vakare po sugėdotos tautiškos giesmės. Šalia šios gražios akcijos visą dieną vyko ir konkursas. Jurbarkiečiai ir miesto svečiai buvo kviečiami nusifotografuoti vėliavos fone bei siūsti savo nuotraukas. Vakare burtų keliu buvo apdovanota visa eilė laimingųjų, kuriems atiteko patys įvairiausi prizai, tame tarpe ir istorinė Lietuvos vėliava su vyčiu. Apdovanojimai vyko Jurbarko dvaro parke surinkto koncerto, vainikavusio visą savaitę Smalininkuose vykusios muzikinės stovyklos Nauji vėjai metu. Šio koncerto metu skambėjo Kauno Juozo Gruodžio konservatorijos moksleivės Mortos Čepaitės, grupės Interplay iš Kauno, Jurbarko bardų klubo bei Jurbarko kultūros centro vokalinės instrumentinės studijos Džeda atliekamos dainos bei melodijos. Koncertą pradėjo muzikinės stovyklos naujivėjai mokytojai, susirinkusiems padovanoja mušamųjų instrumentų mokytojo Večeslav Krasnapiorov sukurtą kūrinį. Tiek stovykla, tiek ir baigiamasis koncertas paliko didelį įspūdį ir joje stovyklavusiems ir su vaikais dirbusiems mokytojams. Buvau pernai, pakvietė pernai, bet tik tai vienai dienai užsukau, važiavau pro šalį čia ir galvojau tiesiog vieną dienelę pažiūrėti, kaip čia atrodo, prisipratinti, kaip čia tie vaikučiai, kaip viskas. Tai va trumpai jau, šiais metais jau pilna savaitė. Ir kokie įspūdžiai? Ar muzikalūs Jurbarko vaikai? Labai muzikalūs, visi labai paliko įspūdį, būtent vaikų bruožas, kad labai visi šilti ir draugiški, geranoriški, vien tik pamatai iš šono, kaip jie bendrauja vienas su kitu ir taip pat kaip pamokose. Labai, gal pirmas dienas dar truputį tokį drovus, dar kol susipažįstam, o po to labai, labai fainai, labai smagu, dalinasi idėjom, priima viską labai ir labai smagu. Tikrai labiausiai paliko įspūdį, kad vaikai labai, labai mėli ir labai geros širdies atrodo. Kokiu instrumentu grojot, ką mokylos vaikus? Aš esu trombonininkas, tai pas mane buvo žemieji instrumentai, tai trombonai, eufonija viena buvo ir tūba. Tai darėm visokias grupelės, machinacijas, pradėjom nuo apšilinėjimų, po to su tūba aš gal mažiau, kadangi dirbu, tai ten ir man pačiam buvo pasimokyti teko, bet labai, labai viskas sklandžiai atrodo pavyko, šypsenos vaikų rodė, kad viskas liktai smagiai gavosi. 21 val. Visi koncerto dalyviai ir jį susirinkę žiūrovai kartu su viso pasaulio lietuviais giedojo tautišką giesmę. Lietuva Oh!
Na. Birželio 27 dieną vykusiame Jurbarko rajono savivaldybės tarybos posėdyje buvo pakeistas Jurbarko rajono savivaldybės vietinės reikšmės kelių sąrašas, patvirtintas praėjusių metų gruodžio mėnesį. Jurbarko miesto seniūnijoje numatytų asfaltuoti gatvų ilgis buvo padidintas 1 km 648 metrais į asfaltuojamų gatvų sąrašą įtraukiant Smukučių gatvę esančią sodų bendrijoje priklausančioje Jurbarko miestui. Galimybė asfaltuoti ir sodo bendrijose esančias gatves atsirado susisiekimo ministerijai skyrus lėšų sodininkų bendrijų keliams tvarkyti. Tokias lėšas galės gauti 27 iš 60 savivaldybių. Tai yra tos savivaldybės, kurios yra inventorizavusios sodų bendrijose esančias gatves, nustačiusios jų charakteristikas bei geografinės ribas. Jurbarko rajono savivaldybė yra tarp tų 27 savivaldybių jau atlikusių tokius darbus. Smukučių gatvės rekonstrukcijai iš susisiekimo ministerijos bus gauti 62 tūkstančiai eurų. 34 tūkstančius eurų iš savo biudžeto skirs savivaldybė. Balandžio mėnesį buvo paskirstytos kelių priežiūros ir plėtos programos lėšos, kurios yra gaunamos iš kelių direkcijos. Ir džiaugiamės, kad šiais metais ta suma yra didesnė negu praeitais ir už praeitais metais gautomis sumomis lyginant. 19 metais yra skirta 1,273 tūkstančiai eurų įvairiems darbams atlikti. Kadangi mūsų objektai, kurios pasirinkame tvarkyti, yra irgi jau anksčiau patvirtintame tarybos sprendime. Tik gaila, kad nepavyksta pasivyti laiko, nes ten buvo iki 18 metų numatyti gatvių pavadinimai ir tai yra objektai. O jau mes esam 19 metuose, tačiau dar tų objektų visų sąraše sutvarkyti negalime dėl tos pačios priežasties, kaip trupučiuką minėjau pradžiai, kad ir praeitais, ir už praeitais tikrai buvo ženkliai mažesnės sumos skirtos, darbų kainos padidėjusios, bet tikimės, kad šiais metais pavyks bent jau projektus pasiruošti visom tame sąraše esančiomis gatvėmis. Ir dar vienas dalykas, kas tikrai ir mane, ir specialistą pradžiugino, tai, kad vasario mėnesį buvo pakeistos, pati direkcija šiek tiek pakeitė kelių priežiūros programos lėšų naudojimo tvarkos aprašą, kuriame buvo galima iš kelių rezervo lėšų, iš būtent to fondo lėšų, galėjo būti skiriama mėgėjų sodų teritorijoje, aš tiesiog skaitau, savivaldybių institucijų, valdomiems vietinės reikšmėms keliams inventorizuoti bei taisyti ir remontuoti. Ir mes pasitarę, iš kart jau balandžio mėnesį įtraukime ir mėgėjų sodą, sodo kelią, tai yra Smukučių kelią, kadangi prieš tai jau buvome jį inventorizavę, tikėdamiesi, kad gal mums pavyks gauti lėšų iš rezervo. Ir tikrai džiaugiamės, kad vėliau gegužės mėnesį jau gavome žinią, kad mums pavyko gauti papildomai lėšų ir iš rezervo. Tik tai sąlyga tokia, kad 30% turim nemažiau 30% prisidėti savivaldybės lėšomis, o kitą dalį skiria kelių direkcija. Tai tos 34 tūkstančius, tai mes planavom savo biudžete ir likusią sumą gavom iš kelių direkcijos ir dabar tikimės sekančiais metais gauti ir dar sekančiais bent per 3 metus planuojame, kad mums
tikimės, kad pavyks gauti lėšų toliau tam keliui sutvarkyti. Tai tikrai tokia, visuomet džiaugiamės, kad pasiteisina kartais mūsų ir tai, ką mes planuojam, ir tokią riziką teikti, nes tikrai buvo daug diskusijų. Ir tai, kad Respublikoje iš 60 savivaldybių tik tai 27 savivaldybės gavo tas lėšas, tai mes tiesiog manom, kad ne visi turėjo susitvarkę, tai yra inventorizavę savivaldybės kelią, kuris yra sodų bendrijų teritorijoje. Daugiau taip pat džiaugiamės, kad kur buvo kalbama, kad ministerija papildomai skyrė keliams irgi ten 50-50, tai kalbu apie procentus, žirkelių programą įvykdyti. Tai mes irgi tiesiog taip mums pavyko, mes iš anksčiau šiek tiek nusipirkom, tai yra viešai pirkimą tos kelius tvarkyti, kurie irgi tiko tos programos lėšų naudojimui. Pasak Jurbarko rajono savivaldybės administracijos infrastruktūros ir turto skyriaus vyriausiojo inžinieriaus Rimanto Gunčio, praėjusią savaitę buvo baigti Nemuno gatvės rekonstrukcijos darbai, o šiuo metu mieste rekonstruojamos dar 6 gatvės. Pirmiausia darbas, kuris iš esmės labai aiškiai matosi, tai Nemuno gatvės asfaltavimas užbaigtas prieš 2 dienas, ir kurie turbūt tik šeštadienį bus važiuoti patogiai mašinas pastatyti. Tai čia toks stambesnis objektas. Toliau vyksta 6 gatvių rekonstravimas sodų gatvės rajone. Tai Vasaros gatvė, Šviesos ir Vyčio yra vienas etapas. Ir sakė, jau turėtų baigtis jisai galbūt Liepos pabaigoje, rugpjūčio pradžioje. Taip pat Žalgirio, Vaidilos ir Aukuro. Antras toks etapas, kuris turbūt rugsėjo mėnesį baigsim. Čia yra su finansavimu tokia truputį įtampa, bet viskas liktai gerai sprendžiasi. Toliau yra įvykę pirkimai, kur direktorė minėjo, panaudojant lėšas iš žvirklių programos 10 milijonų, kurie skirti. Ten mes turim dar 5 gatves ir pirkimai vykę, sutartys yra. Tai yra Tujų, Paupių ir Topolių, čia sodų gatvės rajone, ir paskui Vėjūnės ir Vakarų gatvės Jurbarkų seniūnijoje. Tai vat dar 5 gatvės, kurios irgi bus perinami objektai. Šiais metais padarysim turbūt apie gal 60% kažkur darbų, kitais metais gausim tą finansavimą, tikimės likusią dalį ir užbaigsim tos gatvės. Tada, kaip minėjo direktorė, lieka dar iš to, kuris buvo asfaltavimo lėšumas sudarytas, dar liks keletą gatvių, tai čia bus daugiau kaimiškos seniūnijose, ir dabar yra įtraukta pirkimų planą ir nusipirksim projektus, kad kitais metais turėtume darbams projektus. Tai tokie čia pagrindiniai dalykai. Šiaip dar galim pasakyti, kad šiemet gana viskas intensyviai vyksta su darbais, turim dabar birželio mėnesį 50% įvykdė darbų jau, nu, kaip mes išreiškėm, tai užaktavę, panaudoja lėšų iš tos, ką minėjo direktorė, 1 273 000. Ir kitais metais dar net pirkimus darydam. Šiuo metu tikrai gerai pavyko pirkimus intensyviai padaryti. Ir reikia padėkoti kolegiam, kurios susima. Ir tempas neblogas tikrai yra. Šeštadienį Liepos 6 dieną Vadžgiryje, šiuo metu mažojoje Lietuvos kultūros sostinėje, minint valstybės dieną, buvo surengtas istorijos, muzikos ir madų vakaras. Aš galvoju, kad vadžgiriškiai šiandien suruoš tikrai pačią gražiausią karūną karaliui. Šiandieną mažojoje Lietuvos kultūros sostinėje vyks 3 vakaras. Vakarą, kuris pavadintas Muzika ir istorija, pradės solistas Andrius Bakanas, kurio koncerto metu mes trumpai pristatysim visą Vadžgirio istoriją, kuogi tas Vadžgirys išskirtinis, kuo įdomus, kas čia dėjosi, kas čia vyksta šiandien ir kas vyks rytoj. Po koncerto bažnyčioje, kurį aišku pradėsime himnu, mes persikelsime į pačią seniausią turbūt Vadžgirio vietą, tai yra buvusios klebonijos sodelį,
kuriame auga storuliai ažuolai, menantys tikrai mūsų prosenelių, prosenelius. Ir tenai vyks mūsų, sakau, kad mūsų, tai yra Jurbarko krašto kūrėjos Dinaros dar vienos rūbų kolekcijos pristatymas, kolekcijos, kurios pagrindas vėlgi linas, su kuriuo Dinara labai gražiai žaidžia. Na ir po Dinaros kolekcijos pristatymo pakviesim jaunosios atlikėjos Tomos Butkutės naktinį koncertą. Tai kviesim panaktinėti, pasigrožėti ir gamtos, ir žmogaus sukurtais dalykais ir kviesime pasisvečiuoti Vadžgiryje. Pasak Linos Lukošienės, renginiai skirti Lietuvos mažosios kultūros sostinės metams paminėti Vadžgiryje vyks iki pat gruodžio mėnesio. Rugpjūčio antrą savaitgalį Vadžgiriškiai kvies į savo tradicinę miestelio šventę švęsti Kristaus atsimainimo atlaidų. Rugpjūčio 23-ąją minėsim Baltijos kelią ir Juodojo Kaspino dieną, pakviesim į pėsčiųjų žygį ir į dviratininkų žygį. O rugsėjo viduryje, rugsėjo 14, čia sudūsgenstame pačiame sodelyje rajono bendruomenių, sueiga, mugė, sambariai. Kaip pavadinsim šitą smagų dalyką, dar tiesiog ir nežinom tiksliai, bet sukviesim visus rajono gyventojus. Spalio mėnesį lauks gražus kraštiečių vakaras, kuriame paminėsime Vadžgirio sakralinės muzikos ansamblio 20-metį. Lapkričio mėnesį, lapkričio 26-ąją, paminėsim Jono Žemaičio Vytauto žūties 65-asias metinės ir planuojame, kad pas mus apsilankys Aistė Smilgevičiūtė ir grupė Skylė ir suskambės jų legendinė programa Broliai. O gruodžio mėnesį užbaigsime mažosios kultūros sostinės metus, gruodžio 14 dieną, Vadžgiryje šventinį koncertą dovanos Neda Malūnavičiūtė ir Olegas Ditkovskis ir tai laukia gražus padėkos vakaras visiems, kurie visus metus padėjo organizuoti įvairiausius renginius, skirtus Vadžgiriui, Vadžgirio žmonėm, Vadžgirio svečiam. Ir čia buvo mažoji Lietuvos kultūros sostinė. Rubrikoje Kultūros mozaika kviečiame pasiklausyti koncerto akimirkų bei pasigrožėti Dinaros Klapatauskienės sukurta nauja rūbų kolekcija. Kur Baltikėlė,
Thank you.